Šiaulių komandos lyderis yra vienas rezultatyviausių lygos krepšininkų, atlieka daugiausiai rezultatyvių perdavimų ir yra antras naudingiausias lygos krepšininkas. Ilgą laiką pergalių neiškovojusi Šiaulių komanda po truputį įsibėgėja ir jau iškovojo dvi pergalės iš eilės. Prie to labai stipriai prisidėjo komandos legionierius iš Islandijos Elvaras Fridrikssonas. Tikrai nebloga forma, Fridrikssonas, du taškai ir pražanga. Lapkričio mėnesį Elvaras Fridrikssonas rinko po 18,5 taško, atliko po 9,5 rezultatyvaus perdavimo ir fiksavo 27 naudingumo balų vidurkį. Jau spėjo pelnyti. Fridrikssonas dar kartą. Rinkdamas tokius skaičius, Šiaulių komandos lyderis užsidirbo naudingiausio lapkričio mėnesio BCFLKL krepšininko apdovanojimą.